Sveiki visi stebinti į specialią Delfi transliaciją, skirtą Kauno žydų geto likvidavimo 80-mečiui, kurį šią tragišką liūdną datą minime šiais metais, bet ne tik šiai tragiškai sukakčiai, o ir apskritai holokausto žydų genocido įvykusio Lietuvoje atminčiai ir pagrindiniams iššūkiams, kurios mums kaip visuomeniai valstybei šitą atmintis ir jos problematiką kelia. Tai konkreti, kaip minėjau, atspirtis laidos yra Kauno geto sunaikinimas, likvidavimas. Kauno geto, kuris buvo vienas iš trijų didžiausių Lietuvoje tuo metu įkurtų getų. Jame buvo apgyvendinta toks žodis, aišku, nežinia, ar čia tinka, bet jame buvo maždaug apie 30 tūkstančių žydų tautybės žmonių. Ir 44 metų vasarą, iš esmės, beveik jie visi buvo išžudyti, gyvų liko tik tai keli šimtai. Šią tragišką progą Kauno geto, Kauno 9 forto muziejus buvo surengęs vasarą, Liepos mėnesį, kada tai įvyko, kai buvo minimas tas apvalus 80-metis, buvo surengęs tarptautinė mokslinė konferencija, kuri irgi buvo skirta ne tik tai Kauno geto istorijos, Kauno geto žudynių studijoms, ir atminčiai, bet ir apskritai holokausto atminčiai, edukacijai atminti buvo surengęs tarptautinė mokslinė konferencija, kurioje dalyvavo ir gyvai, ir nuotoliu mokslininkai iš Lietuvos, Izraelio, kitų šalių. Tai šiandien su tos konferencijos dviem dalyviais, pirmiausia, organizatoriumi Kauno 9 forto muziejaus direktoriumi Marijum Pečiuliu, ir istorijos instituto istorikų, žinomų Lietuvos istorikų profesoriumi Alvydu Nikžentaičiu, apie tai ir pakalbėsime. Apie tos konferencijos metu nagrinėtas problemas ir galbūt kitus dalykus, kurie išiškės mūsų pokalbį eigoje. Gal pirmiausia, aš norėčiau, nežinau, gal nuo jūsų, gerbimas Mariau, norėčiau pradėti. Pats Kauno geto žudynių faktas jį galima suvokti, jį galima matyti kaip tam tikrą apskritai holokausto visoje Lietuvoje, kaip čia pasakyti, nežinau, kito žodžio nerandu, matricą, taip, ta tokį, žodžiu, tokia žudynės, kuriuose atsispindi visi pagrindiniai, taip sakant, visos pagrindinės tendencijos ir kažkokie universalus visam holokaustui Lietuvoje dalykai. Iš tikrųjų, galime žiūrėti, žvelgdami į Kauno geto istoriją, pabandyti šias patirtis pritaikyti bendrai Lietuvos paveikslui nacistinės okupacijos metu. Yra tam tikrų, aišku, atskirų dalykų, bet vėlgi turint mintyje, jeigu mes kalbėsime apie didžiosius getus Lietuvoje, tai yra priminsiu, kad mes turime Vilniaus getą. Holokaustas provincijoje, didesnėje provincijoje ir getų žudynės ir getų gyvenimas didžiosiuose miestuose, na, skirtingi, aišku. Taip, be abejonės, bet kalbant apie Kauno getą, kuo jis yra svarbus? Kauno getas buvo įkurtas Kaune, laikinojoje Lietuvos sostinėje, ir ten iš principo buvo sutelktas, na, elitas, tiek tos pačios Lietuvos žydų bendruomenės, nepriklausomybės laikų Lietuvos žydų bendruomenės, tai yra tų žmonių, kurie, na, prisidėjo, aktyviai dalyvavo tiek Lietuvos visuomeninėme gyvenime, prisidėjo prie tos pačios modernios Lietuvos valstybės kūrimo, tarpukarinės Lietuvos valstybės kūrimo. Ir galbūt dėl tos priežasties Kauno getas, na, jisai kelia tikrai aistras, jisai, na, norėtųsi ir išskirti iš bendro Lietuvos paveikslo. Ir, na, taip, kai kurios jų aspektus galima panagrinėti ir pritaikyti bendrai Lietuvos visam holokausto istorijos tyrimų kontekstui. Pagrindinis aspektas, kurį aš tarsi savo klausimus suponuoju, tai, na, galima dar papildančių klausimų suformuluoti. Kas buvo dauguma žudikų, kurie fiziškai žudė žmonės? Taip, klausimas tikrai sudėtingas, kuris kelia aistras, net ir praėjus 80 metų. Ir šioje vietoje, na, tikrai nepaslaptis. Akivaizdus yra nutaikymas ir mes kalbame, na, ne tik tais, kad holokaustą vykdė nacijai, vokiečių saugumo daliniai, kurie atvyko čia kartu
su Wehrmachtu prasidėjus nacistiniai okupacijai ir karui su Sovietų Sąjunga, bet tame dalyvavo ir mūsų tautiečiai, tai yra ir lietuviai šiame procese dalyvavo. Tai nėra jokia paslaptis, apie tai yra kalbama. Jų skaičiai vėlgi įvairuoja, vėlgi mes ginčiamės, kas vis tik tai yra kolaborantas, kas yra holokausto dalyvis, ar vis tik tai yra tas, kuris ne tik laikė ginklą, bet ir paleido šūvius į konkrečius asmenis, ar vėlgi laikė ginklą, bet šūvių nepaleido, ar tik tai tas, kuris irgi galimas laikyti kolaborantų, kuris dalyvavo kuriant getus, konvojuojant, suvarant asmenis. Ir interpretacijų mes matome net ir šiandien pačių įvairiausių. Bet paties fakto paneigti ir jau turbūt niekas tikrai nepaneigs, kad taip, lietuviai taip pat dalyvavo holokauste. Ir galima sakyti, masinis lietuvių dalyvavimas holokauste. Masinis, kaip mes apibrėšim tą masiškumą. Taip, eilę metų iš tikrųjų ir ypač galbūt pasibaigus antrajam pasauliniu karu, kuomet Lietuva paniro į antrąją sovietinę okupaciją ir kuomet apie holokaustą čia neturėjome nei teisės, nei galimybės kalbėti laisvai ir apskritai net naudoti tokios sąvokos ir terminų kaip holokaustas. Tai tuo tarpu vis dėlto tyrimai ir kalbėjimas apie holokaustą vyko vakaruose ir vėlgi Lietuvos vardas ten buvo kotiruojamas ir eksploatuojamas ir taip pat ir lietuvių dalyvavimas ten taip pat buvo eksploatuojamas. Tai pavadinkime, mes pradėjome apie holokaustą ir apie lietuvių dalyvavimą procese kalbėti sąlyginai vėlai, tik po 1990 metų ir vėlgi nuo pirmųjų mūsų nepriklausomybės atstatymo akimirkų. Tai tas tam tikras galbūt intarpas, kada mes apie tai nekalbėjome, padarė gal ir savotišką meškos paslaugą, kada už mus kalbėjo kiti ir galbūt tada ir susiformavo tas masiškumo naratyvas, kad visi lietuviai yra žydšaudžiai, su kuo tikrai nesinori sutikti ir su tom absoliučiom kategorijom apie tai tikrai nesinori taikyti, jau kalbant apie holokaustą, nesinori taikyti ir naudoti absoliučių kategorijų. Visi kraštutinumų. Kaip ir kitas kraštutinumas, kurį itin mėgsta, nežinau, kaip čia pasakyti, plačioji mūsų patriotinė tradicinė blogąją prasme visuomenė, kad kitas kraštutinumas, kad dalyvavo saujelė padugnių, kurie apskritai neturi tautybės. Čia tokia yra paplitusi labiausiai formuluotė, siekiant išplauti bet kokį, bent šiek tiek gausesnio negu kelios dešimtis lietuvių dalyvavimų įspūdį. Mes, visi ir saujelė. Vėlgi, tai tokios neapibrėžtos kategorijos. Taip, jos nieko nepasako ir jos nieko neturi bendra su istorijos mokslo. Tai gerbiamas direktorius, jūs prie platesnių tokių, reiškia, prie platesnės problematikos. Be abejo, čia plačioji problematika yra svarbiausia šitoje temoje, vis dar svarbiausia. Bet aš dabar kreipdamasis į profesorių Nikžentaitį, norėčiau sugražinti prie to dalyko, kad direktorius paminėjo tą tokį svarbus momentas, kad iš tiesų Kaunas buvo Kaunas, taip? Ten buvo elitas, Lietuvos visuomenės, tuometinės visuomenės elitas. Va šitame kontekste, kaip jūs matote mūsų žydų sunaikinimą? Ką Lietuva prarado, praradus Kauno getą? Tai mes šitą praradom labai svarbę šiaip Lietuvos visuomenės dalį. Mes praradom, iš tikrųjų, ir Kauno getas atskleidžia labai šiaip skaudžias istorijas, kada, iš tikrųjų, buvo ir Lietuvos nepriklausomybės kovams pasižymėję, sakykime, savanoriai buvo žudomi ir šitą jos iš tikrųjų žudė šiaip Lietuvos piliečiai, o šiaip, jeigu grįžt bendrai prie tos visos problematikos, tai iš viso holokausto tragedija šita parodė tam tikrą situaciją, kada žmonės praranda žmogiškumą ir kada kas yra ypač šiaip tipiška Kauno getui, kada kaimynai žudo savo kaimynus vien dėl to, kad jie yra kitos tautybės ir vien dėl to dažnai ir ar neretai, kad jie galvoja, kad pataikaudami vienam okupantui, jie gali šitą išplėšti tam tikrų šiaip jau privilegijų savo etniniai grupiai ir čia užmirštama ir
tas etinis principas čia įsigalioja ir užmirštama. Iš tikrųjų, tas pats esminis dalykas, kad ko gero 18 metais Lietuvos valstybė nebūtų susikūrusi, jeigu prie jos kūrimo nebūtų prisidėjusios ir kiti etnosai. Tai nu, čia iš tikrųjų atskleidžia tam tikrą, sakykime, nežmogiškumą, o grįžtant prie to jūsų minėtų dalykų saujelė ir visa Lietuva, tai iš tikrųjų galima pasakyti, kad tai yra tipiškas holokausto įveikos procesas, ne, jeigu mes pasižiūrėsim, kaip, sakykim, pavyzdžiui, šiaip vokiečiai kalbėjo, kitos tautos kalbėjo, tai jie irgi tiesiog bandė verst kaltę arba tik tai SS daliniam, arba tam tikriem, sakykim, nužmogėjusiem dalykam. Taip, jūs prasidariau ir konferencijoje, pamenu, kalbėjote apie tai, kad Lietuva, jūsų pranešimas buvo skirtas, kaip čia pasakyti, tokiai retrospektyvai, ne? Taip. Pastarojo 30-mečio, kaip Lietuva, nežinau, vėl kito žodžio nerandu, dorojasi su šituo, su šita sąžinės klausimu ir socialinės psichologijos, istorinės atminties klausimu. Jūs buvot, taip sakant, kaip čia pasakyti, ne tai, kad to optimistas gal galima pavadinti, sakėt, kad vis dėlto Lietuva, nežiūrint visko padarius, yra tikrai nemaža pažanga, juolab tiek tyrimų, empirinių tyrimų, akademinių tyrimų, tiek viešojo diskurso, viešųjų diskusijų, edukacijos prasme, su kuo galima sutikti, bet na ir taip, galima žiūrėti ir tarptautinę patirtį, į kitas šalis, kaip su tomis pačiomis problemomis ten vis dar tebesidorojama ir Lietuva čia gal ypatingai neišsiskiria iš kito konteksto, bet aš nežinau, man dažnai būna ta tarptautinė patirtis, dažnai aš nemėgstu, aš atmetu tai kaip argumentą, sakau, nu vis dėlto žiūrėkim patys į save ir vėl keliu klausimą, kaip čia vis dėlto taip yra, kad vis dar 30-aisiais nepriklausomybės metais, kai ypač kalbame apie viešąjį diskursą, taip, apie kažkokį masinį suvokimą, apie mus kaip apie visuomenę, apie plačią visuomenę, tos diskusijos, viskas vėl toliau sviruoja tarp tų dviejų polių, tarp tų didelių dviejų kraštutinumų. Kai vat niekaip nesuartėjama prie kažkokios, nežinau, vidurio žemės, ne, kaip anglosaksai sako, middle ground, kai dauguma žmonių arba laikosi nuostatos, kad, žodžiu, čia visi čia kažkaip buvo atsakingi, ar čia turi būti ten lietuvių tauta, visa turi prisipažinti kažkokią, žodžiu, ten, nežinau, absoliučią kolektyvinę kaltę, arba ne, čia iš viso apie nieką nekalbama, čia iš viso šitą temą reikia uždaryti, net nereikia kalbėti, nes tokio dalyko, kaip šios lietuvių dalyvavimas, kaip po toks holokauste net nebuvo. Kaip taip yra? Kodėl taip yra? Ką čia ir kam galima padaryti? Jūs mane apkaltinot optimizmu, tai gal aš, galbūt šitas mano optimizmas yra kilęs iš to pernelyg iki to dominavusio manyje pesimizmo, nes, nu, šiaip ar taip, tai galbūt aš tikrai galiu priskirti save, kad galbūt esu praėjęs tą santykio su holokausto kitimą nuo pat tos problemos iškilimo viešoje erdvėje reikalų ir iki šiol aš gerai atsimenu 96 ar 97 metais vykusią vienintelę mano gyvenime konferenciją, kuri vyko rudenį Nidoj, kada nebuvo beveik jokų žmonių ir ji buvo saugoma policijos. Tai kai aš, sakykim, matau dabar tokį visiškai atvirą kalbėjimą apie, sakykim, holokaustą ir diskutavimą, koks čia galėjo būti skaičius lietuvių ir matau, kad jau to paties fakto niekas jau nebeneigia, tai aš matau pakankamai didžiulę pažangą. Kitas dalykas, kuris visą laiką reikia prisiminti, niekados visuomenėje nebus taip, kad visi mes galvosim vienodai. Visą laiką bus tokių žmonių, kurie neiks holokaustą ar neiks lietuvių dalyvavimą. Bet mano galva yra labai svarbu, kaip, sakykim, į tai žiūri, sakykim, tokia, sakykim, svarbiausia žiniasklaida. Kaip žiūri kultūrinis politinis elitas ir mes matom tam tikrą konsensusą ir tą konsensusą labai gražiai iškino 17 metais vykęs Molėtų maršas. O šiaip tai aš jums galiu pateikti dar vieną tokį
aktualiją, kuris tik tai patvirtina, kad, sakykime, mes tą, sakykime, pirmą žingsnį įveikiant holokausto problemą, mes jau įveikėm ir pateikti iš jūsų kasdieninio darbo patirties. Mes labai gerai žinom, kad dabar šituose rinkimuose mes turėsim, ko gero, pirmą kartą labai akivaizdžiai savo pažiūrų neslempečią antisemitinę partiją ir šitą... Tikrųjų šiuo matau pažangą. Aš matau pažangą tame, kadangi tai yra antisisteminė partija ir šitą šiuo atveju ji visą laiką bando save įsiskirti ir bando tiesiog neigti tą konsensusą, kuris visuomeniai šiaip jau egzistuoja arba greuti tas tam tikras, sakykime, nusistovėjusias tvarkas. Tai šiuo atveju Žemaitaičio... Tai rodo, kad, sakykime, mes esam pasiekę tam tikrą lūžio tašką, bet tai nereiškia, kad yra negalima, sakykime, grįžimas atgal. Dėl to, pavyzdžiui, tokios diskusijos apie holokaustą, ką tas reiškia mūsų visuomeniai, kaip tas holokaustas išvyko ir toliau jis tokia pokalbė, priminimas, sakykime, žmogiškas tos tragedijos, kuri vyko Lietuvoje prieš 80 ir daugiau metų, nu, jos yra dėl to ir būtinos. Istoriniai tyrimai, dar gal aš šiek tiek bandysiu grįžti prie šitos temos apie istorinius akademinius tyrimus, bet istoriniai tyrimai yra viena, edukacija. Šioje edukacija į memorialinimas, į muziejinimas yra, na, nemažiau svarbu, taip galbūt dar net svarbiau. Jūs iš savo patirties dabar, ką galite pasakyti apie holokausto edukaciją va šitame kontekste? Kokios formos, kas yra paveikiausia ir kokiems žmonėms, kokioms žmonių visuomenės grupėms tos formos yra paveikiausios, norint vat, nutiesti tą svarbiausią dalyką, tą empatijos tiltelį link aukų, ne? Nes čia vienintelis kelias iš esmės įveikti visas ideologinės, nežinau, politinės ar kitokias nuostatas, kurios žmonės atriboja, dėl kurių žmonės atsiriboja apskritai nuo holokausto, nuo šitos tragedijos. Taip, norisi sutikti, kad turbūt nežinau, neįvardinsiu nei vienos kitos formos, kaip mes galėtumėm įveikti šią situaciją, tai yra pradėti tvarkingai doroti su istorinė atmintimi ir įveikti trauminės patirtis. Niekaip kitaip, kaip tik tais kalbant, kaip tik edukuojant, šviečiant, pristatant, įmuziejinant, įpaminklinant tinkamų kelių. Tai va tas klausimas kaip, aš būčiau galbūt per didelis optimistas, jeigu iš karto galėčiau pateikti atsakymą tiesų, kad egzistuoja vienas vieningas receptas, kokią formą reikėtų pateikti istorinę atmintį, trauminę istorinę patirtį taip, kad ji būtų vieningai ir vienodai suprasta. Gerbiamas Alvydas įvardino, labai aiškiai pasakė, kad niekada turbūt ir nebus, kad mes visi turėtume vienodą, vieningą nuomonę. Tai ne, lygiai taip pat ir pateikti turinį. Ir jeigu mes kalbam apie muziejų, mes turim ne tik turinį pateikti, bet ir formą parinkti tam turinį tinkamą tam, kad ji būtų suprasta. Tai nebus ne vienos tokios muziejinės ekspozicijos, kuri vieningai visų būtų suprasta ir pasiektų tuos rezultatus, kurių mes siekime. Tai čia yra labai didelis iššūkis mums, įstaigoms dirbančiams istorinės atminties pristatymo, reprezentavimo plotmėje nuolat ieškoti formų. Nes pažiūrėsime, tarkim, kaip mes kalbėjome ir kaip pristatėme holokaustą, tarkim, prieš 10 metų, jeigu taip žiūrėtumėm laiko perspektyvoje, pakankamai trumpas laiko tarpas. Tai mes visiškai kitaip dirbome su šia tema ir kai dabar mes turime vėlgi kitokias, kad mes labiau pradėjom orientuotis ir suprasti vartotoją, kad mes pradėjom jį orientuotis ir pagaliau suvokime, kad nėra vieningai, kaip jeigu supranti tu, tai dar nereiškia, kad supranta ir kiti. Ir kad mūsų orientacija pasikeitė nuo tų, kurie žino, labiau į tuos, kurie nežino ir nesupranta. Nes, tarkim, jeigu mes kalbame apie holokaustą, mes mūsų aplinkoje, tyrėjų, mokslininkų, muziejininkų, mes turime santykį su šita tema. Mes ją suprantame, mes esame ją įsigilinę, ją pristatome, bet mes turime ir suprasti dar vieną labai svarbų dalyką. Yra žmogus, kuris neturi jokio santykio. Jeigu jisai neturėjo giminaičių, jisai nesidomėjo niekada istoriją,
jisai nesilankė niekada muziejuje, jam ši tema nereiškia nieko. Ir tai nereiškia, kad jisai nėra empatiškas. Mes tiesiog jo nepasiekime. Tai vadinasi, mūsų orientacija turi būti labai svarbi ir labai aiški į tą žmogų, kuris na, neturi to jokio santykio ir jį pabandyti pakviesti, ieškoti tas formas, kurios būtų jam priimtinos ir kad jisai ateitų kito muziejos ir iki parodos ar pasimtų leidinį ir pradėtų skaityti ir ne tik atskaityti, nes tai čia vėlgi nebus pasiektas tikslas, jeigu žmogus tik ateis į istorinės atminties vietą. Tas žmogus turi įjungti mąstymą ir čia yra labai didžiulis iššūkis, kad turinys prakalbėtų per formą. Sutinkate tikriausiai su tą mintim, kuri gal skamba banaliai, bet šitoje vietoje galbūt, nu, nežinau, mano požiūrė esminė yra, kad pagrindinis dalykas, kad ten būtų pamatyti už aukų ir aukose būtų pamatyti žmonės, taip? Be abejonės. Žmonės, tokie patys žmonės ir mūsų taip. Žmonės. Čia be bendra kryptis tokia, ją galime įvardinti. Žmonės, vaikai, tėvai, kad tai būtų kažkaip ir maksimaliai suasmeninta ir kartu tie žmonės būtų parodyti per visą savo istoriją, ne vien tik tai kaip per tą, taip sakant, foto kadrą pjūvi tos pačios tragedijos žudinių, bet kartu su visu savo liktoliniu gyvenimu, visa savo liktolinė patirtimi, visa savo liktolinė istorija, tiek individualia, tiek bendra, taip, kolektyvinė. Taip. Kitaip tariant, paprastai kalbant, mes turime pastatyti toje pačioje linijoje dabarties žmogų su praeitie žmogumi. Taip. Ištraukti iš jį iš statistikos, ištraukti jį kaip statistinį vienetą, suasmeninti, suteikti jam vardą, pavardę, surasti jo vardą ir pavardę ir pastatyti jį akistatą su šiandieno žmogumi. Esminis galbūt muziejaus memorialinės vietos, kuri pasaulyje lyderiauja ir yra labiausiai žinoma Yad Vashem principas. Taip, tai iš principo Yad Vashem aukas. Taip, nes eilę metų, ypač po sakėjim, pasibaigus antrajam pasauliniai karui, vyravo toks labiau statistinis aspektas suskaičiuoti aukas ir taip atsirado masė, atsirado skaičiai. Ir tada buvo suvokta, kad skaičius taip padarė tam tikrą įspūdį, bet vien tik su skaičiumi tu netrasi kelio į sąmonę. Reikia vis dėl to pradėti individualizuoti, nes gerai turime, sakykime, 6 milijonus aukų, bet ar tikrai žinome, kas jie buvo. Prasidėjo individualizacijos holokausto procesas, kada bandoma na, tą atskirą naratyvą, atskirą istoriją pasakoti, ištraukti į kiekvieną iš užmaršties ir pabandyti pristatyti, supažindinti, kitaip tariant, mus. Dabar tie žmonės su tuo praeitie žmogumi ir tai yra na, tiesiausias kelias pabandyti empatiją žadinti, nes be jausmų sukūrimo muziejininkystė nieko nebūtų. Bet čia vėl svarbus yra momentas, nežinau, ar jūs sutinkate su tuo, bet Yad Vashem vadovas Dani Dajanas, kažkuriam kontekste prisimenu, yra labai minėjęs svarbu tokį reiškia dalyką, kuris tikrai yra pavojus. Svarbu ir išvengti to, kaip jisai ten paminėjo, žudynių ir siaubo porn, kad pačios žudynės ir pats tas siaubas netaptų savaiminiu objektu, bet taptų, nu, tokiu, na, nežinau, to pačiu empatijos žadinimo dalyku, ne? Jūs matote šitą problemą, kad vėlgi, svarbu, vėlgi kitą kraštinumą nenustysti? Visada ir visame kame, ypač kalbant apie trauminės istorijos pristatymą, ypač svarbiausias dalykas yra priminimą, prezentavimą tokių siaubingų taip, dalykų. Kokių. Reikalingas balansų, išlaikyti balansą visada. Nemanipuliuoti traumą, ne taip, kai aš kalbėjau apie jausmų sukūrimą, atrodytų pats paprasčiausias dalykas, nusivesti prie masinių žudinių vietos, parodyti daugybę kraupių nuotraukų, pasakoti apie tai, kaip, apie mechanizmus, apie įrankius, kaip buvo ta trauma sukelta, kaip vyko procesas, bet tai nebus tuo pasiekiamas geras rezultatas, tai jau manipuliatyvus, pavadinkime taip, istorijos reprezentavimas. Nebūtinai, bet čia yra tas pavojus to, reiškia, bet, slidimo tik tai tą. Būtent, tai čia šitoje vietoje mes turim išlaikyti balansą, išlaikyti ir to pačiu pagarbą aukai, taip. Pristatyti vėlgi jį per, na, per labiau per tam tikrus buities elementus, bet ne vien tik pagal tą pačią finalinę fazę. Profesorius prieš kelias minutės kėlė ranką, norėjo reaguoti kažkurią. Jo, aš tiesiog tai, ką mes kalbam, tai iš tikrųjų yra labai tinkamas Yad Vashem naudojamas metodas. Bet mes turim neužmiršti to paties svarbiausio dalyko, kaip sužadinti empatiją aukom. Taip. Ir šiaip mes galim labai iš tikrųjų pasakoti ir tokias baises istorijas ir kitaip dominti jos, bet dauguma lietuvių Lietuvoje suvokia iki šiol, kad tai šitos aukos tai yra kažkokia svetimi.
Taip, tai va, šitas dalykas yra labai svarbiausias. Ir šiaip prasidėjus Rusijos karui prieš Ukrainą, aš tiesiog padėjau kai kuriem ukrainiečiam ūčių kolegom, rašantiem projektą į šitą vieną Vokietijos fondą. Ir mes, tiesą pasakus, čia buvo mano savotiškas eksperimentas, kai aš jiem pasiūliau daryti tokį kaip ir virtualų muziejinį projektą apie tris žudynių vietas, kurios yra visiškai netoli Kijevo. Tai pradedant nuo Bučios, Babai Jar žudynės ir stalinistinių žudynių vieta. Mano galva ir mano buvo nuostabai, kad vokiečiai, kurie anksčiau vengdavo bet kokio lyginimų, jie finansuoja šitą projektą ir aš tikrai tikiuosi... Vengdavo lyginimų komunistinių ir holokausto aukų. Tai mano supratimu, tam tikri, sakykime, bent jau empatijos toks tam tikras sužadinimas iš tikrųjų galėtų būti, kai šitą tam holokausto kontekste mes galėtumėm prisiminti ir tuos lietuvius žuvusius šitą sovietiniuose lageriuose ir parodant tos sistemos tam tikrą nežmogiškumą. Kad tiesiog per tam tikras, sakykime, kalbėta apie tam tikras aukas, kurios yra visiems suprantamos, kurios visiems aiškios, bet kartu rodyti ir tas kitas aukas, kurias kiti režimai šiuo atveju iš tikrųjų yra kalti dėl jų žūties. Ir aš čia kalbu apie nacistinės Vokietijos įvykdytas žudynės, kuriuose dalyvavo Lietuvoje aktyviai šiaip ir lietuviai. Ir aš kalbu dabar konkrečiai, jeigu mes kalbame apie Ukrainą ir apie Putino Rusijos vykdomas masinės žudynės. Galimas daiktas, tai yra visiškai pakol kas toks pakankamai naujoviškas projektas, bet mano galva, gal tai galėtų būti savotiškas raktas, tiesiog labiau sudominant žmonės ir tiesiog sužadinant tą tokį tiesiog empatija būtent ir holokausto aukom. Taip, bendrumą. Pamatant nusikaltimų bendrumą ir tą, sakykime, bendrą nužmogėjimo ryšį. Nes šiaip mes visą laiką, kai mes kalbam apie holokausto priėmimą, atmetimą, mes visą laiką šitam regione mes matom tam tikrą, sakykime, nuo tų aukų kaip ir savotiška konkurencija. Ir jeigu mes tik tai pradedam kalbėti apie holokausto šiaip nuo aukas, tada iš karto mes dažnai išgirsim tokius priekaištus. O pažiūrėkit, Izraelis tai šiaip jau tuos, sakykim, budelius, kurie dalyvavo lietuvių žudynėse sovietmečių, jie slepia. Tai mano supratimu... O kiek žydų komunistai, bet tai šitie dalykai jie yra visiškai kitas dalykas. Ir vat jūsų tada klausiu, gal vat ir jums peradresuočiau šitą patį, čia tokį bendresnį, bet čia fundamentalus yra klausimas, profesorius paminėjo tą dalyką. Vis dėlto masinėje mūsų sąmonėje, lietuviškoje sąmonėje yra tas atskirimas mes ir jie, taip? Yra tas supratimas toks, kad nu, tie žydai taip, nu, gal gaila žmonių, jo... Taip, ten buvo, bet tai nėra mūsų istorijos, mūsų tautos dalis. Žodžiu, vis dėlto tie lietuviai kaip istorijos subjektas yra suprantami kaip, na, nežinau kas, etnolingvistinis tas lietuviškasis substratas, taip, ir žodžiu, čia žydai, tai jie čia buvo kažkas kitas, kita istorija. Ir kažkuria prasme dar būna konkuruojanti istorija, taip, dėl to, kad vis dėlto čia lietuviai buvo pagrindinės aukos. Ir jokių būdų negalėjo būti kažkokie žudikai ar tarp pagrindinių žudikų. Kas, kaip galbūt ir iš muziejininko, vat, iš tokio viešojo edukatorijos pozicijos galėtumėt atsakyti, tai kas tą mes ir jie tą vat, skirti padėtų vis dėlto, na, nežinau, sunaikinti žmonėms, suprasti, kad mes čia vis dėlto tie patys žmonės buvom vieni visi kartu. Vėlgi, čia kalbame apie stereotipus, apie tam tikrus kurtus stereotipus ir jų naikinimą. Nu, ne tai gal, kad stereotipą, bet tokį iškreiptą patriotinį mąstymą gal ir iškreiptą identitetą. Bet jis maitinasi būtent buvusiais kažkada tai gajais stereotipais, kada mes turėjome na, tikrai gausią bendruomenę, kada turėjome kitokius negu kad ten, tarkim, kiti ir iš to na, gimė eilė ir įvairių stereotipų. Ir jie įsirašo labai stipriai į istorinę atmintį ir
ir jų ištrinimas, na, jisai atimantis laiką procesas. Ir man atrodo toksai labai stiprus sužadinimas, bandant tos tą atskirtį tarp mes ir jie naikinti, tai buvo ir įvardintas gerbiamo Alvydo ir gyvųjų maršas. Ir, na, pavadinkime, ir daug ažiotažo visuomenėje sukėlusi tą patį Rūtos Vanagaitės knygą Mūsiškiai, kurie, na, tokį impulsą suteikė. Taip, ne vienareikšmiai buvo sutikti, ne vienareikšmiai vertinti, bet kad impulsą mąstymui suteikė, tai čia faktas. Ir kad atsisukti į tą pačią temą, į tą problematiką, kalbėti apie tai viešai, leisis į viešus debatus, į viešą diskursą, stiprus impulsas buvo suteiktas. Ir tą atskirtį tarp mes jie naikinti nėra kitų kelių, kaip vėlgi, mano jau anksčiau ir įvardintas būtent edukavimas ir švietimas, nes tik edukuota atvira visuomenė, ji yra pajėgi eiti į konsensusą, suprasti argumentų kalbą, nes priešingų atveju, jeigu mes neugdysime kritiškai mąstančios visuomenės, na, tai mes niekada nebūsim pajėgus nei paties holokausto, mes tik tariamai suprasime holokaustą, bet mes jo nesuprasime, nes čia labai galim gerai patikti tą pačią Rusiją, kuri, na, iki, sakykime, tų pačių įvykių Ukrainoje pradžios, buvo viešoje erdvėje puikiai suprantam, kaip šalis tikrai daug veikianti holokausto tyrimų ir memorializacijos plotmėje. Tai ta prasme, ta šalis, kuri daug dirba su istorinė atmintimi, bet jis taiga nepasimo... visiškai nacistinis taip, režimas. Bet visuomenės tai nebuvo, kuri kritiškai mąstytų ir kuri priimtų ir kuri dabar staiga prisitaikytų tai, kas vyksta Ukrainoje, kad čia kažkaip tai neišmoktos pamokos. Tai mes turime eiti konsensų susiekimo ir edukavimo keliu. Profesoriau, jūs norėjote reaguoti, reaguokit, sakyt, bet aš dar norėčiau ir tokį klausimą vat, apie tuos, na, nežinau, pažangos, kažkokius kriterijus. Aš vis dėlto visą laiką va, prikaišiu tą, na, nežinau, mano požiūrį, kad blogi yra simptomai. Blogas dalykas yra tai, kad iki šiol net akademinėme lygmenyje, profesionaliajame akademinėme lygmenyje, ką jau bekalbėt apie mus kaip apie visuomenį ir valstybę, mes neturime aiškaus vis dėlto konsensuso, sutarimo, tyrimų aiškių, sintetinių tyrimų, kurie parodytų Lietuvos visuomenės tuo metu įsitraukimo į holokaustą mastą. Ir sakydama žodį įsitraukimas, turiu meni, ką jūs irgi užsiminėt, kad nėra aiškių net ir kažkokių netai diskusijos dėl kriterijų, ką laikyti įsitraukimu į holokaustą. Tos, kurie žudė, suprantama. Taip. Bet net tie, kurie žudė, nėra aiškiau suskaičiuoti. Jų mastas paprastas ar atmetinis nėra aiškiai žinomas. Ką jau bekalbėti apie kitus, kurie plėšė, grobė turtą, ruošė žudinių vietas, išdavinėjo kaimynus. Čia irgi tarsi galima būtų dalyvavimas. O ką bekalbėti apie tuometinę valdžią, administraciją, kuri buvo pronacinė ar ponacinė, taip sakant, ponacinė, kuri dažnai yra teisinama taip, kaip kitos visuomenės dalies, kuri pritarė kolaboracijai sovietiniu metu, kad ir tuomet dirbome Lietuvai, stengiamės išsaugoti Lietuvos valstybės valstybingumo kažkokius likučius, ar daigelius tuo metu. Bet apie tai jokios tokios, na, diskusijos viešos plačia to žodžio prasme nevyksta. Ką jūs į tai? Tai diskusija turit visų pirma, jūs žurnalistai šiaip inicijuoti tai ir tuos dalykus, nu, iš tikrųjų, be žiniasklaidos šiaip jau pagalbos tokie procesai neišjuda, nes šiaip Vanagaitės knygos atvejas ir ta diskusija yra neatsitiktinė, paprastai ne istoriniai tyrimai, kurie yra daugelį per sausį, mažai emociniai, tiesiog šiaip lemia tam tikrus debatus ir po jūs tam tikrus atmintie. Vėlesnė knyga, jos bendra inicijuota su istoriku Vokiečių Dykmanu. Kaip tai įvyko, vadinasi, kuri mano požiūriu, na, iš esmės galbūt vienintelis toks tokio lygio sintetinis ir tokio jau konkretumo ir gilumo akademinis, galima sakyti, veikalas apie va, būtent šitą lietuvių įsitraukimo į holokaustą mastą, jinai nesulaukė, aišku, tiek dėmesio, kiek prieš tai jos toks, nu, o šiaip tai aš, pavyzdžiui, visiškai sutinku dėl tam tikros kritikos ir akademiniai bendruomeniai, nes vadovaujantis tam tikrų, sakykim, kolegų išvadom, tai aš galėčiau remintis analogiją pasakyti, kad Hitleris dėl holokausto yra nekaltas. Nes Hitleris tiesiog nežudė ir šitą
Nu, ir jis tiesiog nestovėjo prie duobės. Aš čia turiu omeny, iš tikrųjų, mano galva skandalinga išvada genocido centros apie Škirpą, kuris, mano galva, nu, jeigu mes kalbam apie holokausto tam tikrus nusikaltėlius, nors yra, turėtų būti minimas vienu pirmųjų šitam sąraše. Nes Kauno gete šita, tuos lietuvis, kurie šitą žudė Lietuvai nusipelnius žydų kilmės piliečius, būtent jo raginimai šitą atsakyti žydams svetingumo teisės galėjo suteikti tam tikrą pateisinimą ir jis kažkuria prasme legitimavo šitą tokį požiūrį į žydus kaip ir ne žmonės. Tai mes turim puikiai suprast, kad holokausto ideologai, o Škirpa yra visų pirma ryškiausias holokausto šiaip ideologas Lietuvoje, jie turi ko gero gal nedidesnį atsakomybę už tą eilinį, sakykim, policininką, kuris galbūt ir šaudė į Lietuvos žydus, nes jie pateikė pasiteisinimą tiem žmonėm, jie legitimavo, jiem suteikė tokią kaip ir aukštesnę prasmę, kad jie šaudo mūsų bendrapiliečių žydus bendra Lietuvos interesų, kas visiškai yra absurdas ir o šiaip, nu, paskirpa tokius dalykus darė tiesiog kolaboruodamas su vokiečiais ir tikėdamasis, kad uolib lietuvių pagalba eliminuojant visų pirma žydus iš viešojo gyvenimo Lietuvos padės kažkokią sukurt pseudo autonominė Lietuvos valstybė. Ir mes turim visą laiką tą, sakykim, tą tam tikrą dilemą tarp, sakykim, tarp tos santykių su dviem autoritariniais režimais. Ir šiaip jau susiklosti tokią tradiciją, kad mes visi labai uoliai ieškom sovietinių kolaborantų ir kai kada gal net nepakankamai išdiskutavę persistengiam čia ir visiškai numojam į ranką į tuos asmenis, kurie kolaboravo su naciais, bet tariamai dėl kartu kolaboravo su naciais, tariamai siekdami geresnių, sakykim, šiaip rezultatų Lietuvai. Kalbant apie tos pačius platesnius dalykus, dažnas argumentas yra, vienas iš dažniausių argumentų yra, kad ypač tokiais sudėtingais geopolitiniais laikais, kokiais mes dabar gyvename, šita tema, holokausto tema, kuri neišvengiami paliečia ir dalies Lietuvos ginkluotos rezidencijos aukščiausių asmenų, ant kurių mundurų yra įvairaus ryškumo ir įvairaus kiekio kraujo dėmių holokausto, kad tokia tema yra tiesiog valstybiškai pavojinga, kad jinai padeda priešiškai tai pačiai Rusijos propagandai ir kad čia apskritai, jeigu tu esi tikras lietuvis patriotas, tu negali net prileisti kažkokio fakto, kad kažkas iš tų, kurie jau buvo tu spėjai įrašyti į nacionalinį panteoną, vis dėlto gali būt, galėjo būt ir tuo metu nekaltų žmonių žudikas nusikaltelis, taip? Kalbu apie tokią, na, tokią, nežinau, vienpusišką, labai tokią primityvę patriotizmo sampratą, kuri net neprileidžia minties, kad kuo patriotizmas yra sąžiningesnis prieš pat save, kuo jisai yra, kaip čia pasakyti, atviresnis, tuo jisai yra stipresnis ir atsparesnis. Susidūrėte savo patirtyje su tokiais dalykais? Tai tikrai nėra paslaptis, kad šitos nepatogios temos, na, tikrai dažnai jų būdavo stengiamasi apeiti ir jeigu mes pasižiūrėsime į praeitį ir kalbėsime lygiai apie na, vienus ar kitus memorializacijos projektus, na, taip tarsi kartais iškerpame. Parodome iš vienos pusės konkrečius faktus, konkretų procesą, ar tai kalbėsime vėlgi apie antinacinį pasipriešinimą, ar vėlgi antisovietinį pasipriešinimą, bet nevertiname įvykių visumos. Čia jau vėlgi dar plačiau žiūrint labai didelį problemą, kada mes bandome suvokimą ir supratimą skatint, bet pateikinėjom tik fragmentus istorijos. Tai tokiu būdu mes kaip tik duodame įrankius ir ginklus propagandos veikimui, nes
tos dėmes, kurias mes užpiešėme, bandom tas juodas dėmes perpiešti baltai, jas atkapsto vis tiek. Yra maždaug bado pirštų, va, matot, jie iš tiesų tokie patys yra antisemitai, slepia savo reiškia nuodėmes, iš antisemitų daro didvyrius savo nacionalinius. Tai va čia, propaganda tik tai sustiprėja. Tai mes šitos procesus turim analizuoti bendrame įvykių kontekste ir neužmirštant ne vienos pusės. Tai jeigu mes kalbam apie nacistinę okupaciją, mes neturim pamiršti ir kalbėti ir apie pirmąją sovietinę okupaciją, nes tai yra tiesiogiai susiję procesai ir tiesiogiai tų procesų išdavoje vyko, kas vyko. Jeigu mes kalbame apie tą pačią ginkluotą rezistenciją, mes vėlgi turime nepamiršti ir ką pats gerbiamas Vytautai įvardinote, mes turime įvairiais pjūviais ir skerspjūviais išpjaustyti, nes kada mes, na, jau kalbam ne apie akademinę istoriją, bet apie jos reprezentaciją, tai yra pertenkiant muziejinėse ekspozicijose, švietime. Tai tada mes iš tikrųjų jau nebesuprantame nei patys, kaip pristatyti temą ir jo labiau, na, mes vėlgi veikiam ne vakume, ne uždaroje erdvėje, mes esam ir tarptautinių bendruomenių nariai, tarptautinių asociacijų nariai, mus lanko lankytojai iš įvairių pasaulio vietų ir mes tada tas trauminės, probleminės patirtis bandom pristatyti, na, ištraukdami kažką tai iš konteksto. Taip istorijos mes nepapasakosim. Tai kitaip tariant, kad ir kaip skaudėtų, mes į tas žaizdas turime kišti nagus, traukti, diskutuoti ir vat kas yra turbūt blogiausia, kad mes norim labai greitų atsakymų. Žinot, ar vėlgi apie, ką ir gerbiamas Alvydas įvardino konkrečius asmenis, vėlgi įvertinti jų vietą istorijoje, nes mes turim ir įpaminklintus atvejus ir dabar keliančius šitiek daug aistrų, kada buvo tikrai paskubėta galbūt ir ne iki galo išdiskutavus, neįvertinus poveikį. Tai čia ir daugiau tų atvejų tokių yra. Tai mes turime išmokti priimti informaciją. Ir, na, žinot, turbūt greičiausiai sprendimus priima tie, kurie mažiausiai įsigilina į situaciją, kurie mažiausiai įvertina visus faktus, tie ir priim. Nes kas tai daro, sprendimus priimti labai greitai yra labai sudėtinga. Na, mes sutarėme, kad, na, vienintelis kelias į priekį kažkoks į ateitį yra, na, ne tik tai akademiniai tyrimai, kurie, na, gal galia sąžiningai kažkaip ar atsakytų į vis dar neatsakomus klausimus, ne tik viešos diskusijos, bet švietimas ir, na, memorializacija, švietimas įvairiomis formomis. Tai gal jūs, profesorius, pasakyti, kaip jūs matot, tai yra pažanga, taip, jūs matot kažkokį efektą visuomeniai, jaunesniai jos daliai, taip sakant, jaunimui, ar vis dėl to tas procesas toks? Be jokios abejonės. Šiaip tai, sakykim, tokia, kaip grubiai tariant, istorijos įveikos procesą, kokiam lygyje mes esam, tai parodo, sakykim, trys, sakykim, lygmenys. Tai moksliniai tyrimai, kaip yra problema ištirta, bendrasis toks popularizavimas ir, sakykime, atminties institucijų sukūrimas ir jų veikla. Mes turim visus tuos, sakykime, tris lygmenys ir aktyviai veikėtis. Jūs kalbėjote apie elitą ir apie politinį elitą. Jūsų nuomonė pakankamai yra supratimo, kiek tai yra svarbu ne tik mums kaip visuomenė, bet ir mums kaip valstybė ir tarptautiniame kontekste. Mano galva, iš tikrųjų, niekados, istorikas niekados nepasakys, kad yra pakankamai, kaip ir žurnalistas, bet pažanga palyginus, kokiai buvo 95 metais Brazausko atsiprašusios už dalies lietuvių dalyvavimą žudynėse Izraelio knesete. Ir tai, ką mes matom dabar, mes matom, kad tai yra tam tikros ir politinės darbotvarkės klausimas, kuris yra be galo svarbus. Bet mes ir matome jūsų jau minėtas politinės jėgas, tai, kurios ateina į rinkimus tarp favoritų galimų ir kurios ateina į rinkimus eksploatuodamas būtent tą patį latentinį, masinį, tokį buitinį, galima pasakyti, antisemitizmą. Žiūrėkit, yra, mes turėjom antivakserių judėjimą visą laiką, yra tam tikrų, sakykime, visuomenės dalis, tam tikra, kuri yra nepatenkinta esama tvarka ir jie jungia ir jie bando išnaudoti tas temas, kur daugelį visuomenės daly yra konsensusas. Ir čia yra vienas dalykas, mes čia šiuo atveju, kai kalbam apie jau mano įvardintos partijos atsiradimą,
kai mes kalbam apie antivakserių judėjimą, mes turim problemą, nesakykim, ne su pačiu problemų suvokimu, o su mūsų tam tikrom demokratijos ydom. Iš tikrųjų, dalis piliečių jaučiasi mūsų atstumti, neįtraukti į, sakykime, į tam tikrą... Jie radikalų procesą ir dėl to, pavyzdžiui, atminties srity, bent jau kiek mes diskutavom su politikais, tai mes sakėm, kad visų pirma yra svarbiausia diskutuoti prieš priimant sprendimus apie tam tikras problemas, nes mūsų tikslas ir tikslas turėtų būti ne vieno ar kito paminklo pastatymas ar jo nugriovimas, bet žmonių galvų išvalymas, o diskusija tam ir pokalbis su žmonėm yra pats svarbiausias dalykas, suteikiant tokioje diskusijoje galimybę pasisakyti ir tiem žmonėm, kurie mano kitaip. Mąstant ilgomis kategorijomis, taip, nes procesas lėtas ir ilgas, taip. Direktoriau, pabaigai, iki 90-mečio Kauno geto likvidavimo svarbiausi dalykai, kuriuos jūs norėtumėt matyti savo muziejų, pavyzdžiui. Norėčiau matyti... Valantis žmonių galvas ir sielas. Eiti tą kryptimį, kurią esame dabar pasirinkę. Atsisukiai žmonės, matantys visuomenė, analizuojantis visuomenės poreikį ir pristatantį tokį ekspozicinį turinį ir tokį istorinį turinį, kuris būtų suprantamas kaip galima didesniam tikslinių auditorijų skaičiui. Ir pasiekintis, kaip jūs minėjot, net ir taip, tuos, kuriem tai nieko yra nesakančių. Ir šitą vietą aš tikrai esu optimistas. Aš tikrai matau tikrai pozityvius veiksmus, aš tikrai matau pažangą, kuri yra padaryta ir tikrai čia šitą vietą nereikėtų galbūt savęs labai menkinti ir sakyti, kad per 30 metų nieko nepadarėme. Padaryta tikrai yra labai daug ir laikas tikrai nėra ilgas, tai yra pakankamai trumpas laikas, kalbant istoriniais terminais. Tai esame, manau, gerame kelyje, daroma tikrai labai daug memorializacijos projektų. Mes matome, kad tai ir kalbant ne tik apie centrus, mes galim išnekėti ir apie periferiją, apie regionus, matome, kiek projektų yra realizuota gerų mūsų regionuose, tai tik tais reikėtų iš to kelio neišklysti, stiprinti, tęsti, o jau čia žinot, bandymų kelias jis niekada nėra lengvas, gali ir paklysti, bet orientacija yra labai aiški. Na ką, ačiū Jums už šitą optimistinę gaidą, ačiū visiems mūsų stebėjusiems ir klausiusiems, iki kitų susitikimų kitose eteriuose ir formatuose.